Teatrų pasaulyje daug. Lietuvoje netoli 100, o mūsų teatras vienintelis toks Europoje – teatras ant ratų. Kiekvieną vasarą plentais ir vieškeliais per šalį rieda didelis spalvingas vežimas traukiamas arklių. Jis sustoja miestuose ir kaimuose, kur nematytos ir negirdėtos lėlių pasakos laukia pasilgę vaikai. Bus vieškelio dulkės, geltonos ir baltos, miesteliai ir kaimai prie pilko asfalto, arklio pasago žiežirbas kels, o lėles iš vežimo iškels. Jaunatviškas lėlių vežimo teatro amžius – beveik 30. Lygiai tiek pat metų jam vadovauja režisierius meno vadovas Antanas Markuckis. Pats sukūrė šitą teatrą ir kantriai, tarsi arklys vežimą, tempia kritiškas ir džiaugsmingas jo dienas. Didelių namų kiemuose, po galingais ąžuolais, yra ir teatro pastatas, kuris kiekvieną dieną atgyja nuo žmonių balsų, kurie padeda kurti jaukią teatro aurą. Trumpam užsukime ten. Nedidelis mūsų teatras, bet vadovaujant rūpestingam, kūrybingam ir aktyviam teatro vadovui, per metus suvaidina apie 250 spektaklių, iš kurių dauguma pasakų inscenizacijų. Kasmet parengia po 2-3 premjeras, kurias režisuoja ne tik teatro įkūrėjas, bet ir Rimantas Driežis, Vitalijus Mazūras, Ivan Čabanov, Jūrij Tatarov ir kiti žymūs lėlininkai. Teatras turi daug bičiulių, kurie ne tik režisuoja, bet kuria lėles bei rašo pjeses vaikams. Eleonora Matulaitė, Vitalijus Mazūras, Rimantas Driežis, Elena Beresneva ir kiti. Nuo 1993 teatras kas 2 metai organizuoja jau tradicinių tapusį Tarptautinį lėlių teatrų festivalį Lagaminas. Pagrindinis festivalio tikslas – stiprinti kultūrinį bendradarbiavimą tarp Lietuvos ir užsienio šalių lėlių teatrų, bei skatinti Panevėžio miesto visuomenę dalyvauti teatriniame gyvenime. Teatras siekia būti grožio ir gėrio oaze ne tik vaikams, bet ir suaugusiems. Pasak vadovo Antano Markuckio, visa tai, kas gimsta iš gėrio ir grožio, lieka gėris, o tas, kas kuria, pats tampa geresniu. Tai ir yra mūsų kredo.
Panevėžio Lėlių vežimo teatras 2013 metų Melpomenės žiedus nori įteikti 3 nusipelniusioms teatro darbuotojoms. Dailininkei, scenografijai Vidai Auksutytei, kostiumų dailininkei siuvėjai Janinai Pavolieniai ir valytojai kontrolieriai Nadeždai Nikolaitieniai.